ką čia darote? Tu netrukdyk dviejų intelektualų dvasinio suartėjimo. Nesupratau. Amatininkas niekad nesupras poeto sielos. Ne, supratau. Seniai eilėraščio neparašėt. Principe taip. Dėl to aš čia ir esu. Prie poeto. Pasisemti įkvėpimo. Jums patinka Donelaičio metai? Kas tokie? Metai. Donelaitis sėdėjo kalėjime? Nu šito tai aš nežinojau. Ne, jis nesėdėjo. Jo poema... Ta, tiek to nesvarbu. Ar veikia įkvėpimas? Tai tu pats atsakyk paklausęs. Jau Sauliukas iš Hamerio lipdamas būdino cechą. Ir lenkiškus miltelius į katilą pildamas juokės. Mėsos pramonė be mėsos sukūrė pelningai ir putodams šūts visur į dešą pavirto. Panašu į donelaitišką egzametrą? Tai čia dar ne viskas, tu paklausyk toliau. Žiurkė su šeškais iš šalto pašalio traukės, varnos ir varnai su šarkoms irgi pelėdoms, pelės su vaikais ir kurmiai šilumą gyrė. O čia jau žodin iš originalo. Nu tai kas? Tai čia labai jau tinka prie mėslitos ingredientų sąrašo. A ne? Kristijonai,